ginkluotas yra ginkluotas kirviu. Ir kirvis, kaip matom, jisai nors ir turi stiprų smūgį, bet nėra labai manevringas ginklas. Nepaisant visko, kovotas gan puikiai laikosi. Na ir ginklas, aišku, skrieja laukti iš rankų. Tai žiūrėkit, žiūrovai, tokią situaciją stebėkit. Kitą kartą būna, tikrai ginklas išskrieja žymiai stipresnę trajektoriją. Daug, Dominik, daug.
Dominique, 20 secondes. Dominique, attaque, attaque, Dominique, 10. Dominique, attaque, buta, starcie na barierki. No bo wjeżdżaj w niego teraz. A teraz myślę dogrywkę, kurwa, żebyś się spocił. Wjeżdżaj, Dominik, wjeżdżaj! Dominik, wjeżdżasz, kurwa! Dominik! Wyjebie ciebie z ojcem, kurwa! M0. M3. Sigur! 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 Dominika, ты курил. Ты стучишь, я. А что ты?